turim gražų nuostabų šalvį, pabandysim profiliatuoti. Pirmiausia, ką darom, bent kokią žuvį, aišku, nusikarpom visus pelekus, pasiliksim kaulų sultiniui. Nusivalyti visą laiką yra rekomenduojama prieš filetuojant, nes po filetavimo tada ta mėsytė tampa, jinai tokia minkštesnė. Geriausiai yra šitas, kur smulkia žvynės, valyti su mažiuku peiliuku. Dabar mano būdas yra nusipjauti galvą. Sultinukui. Patogiausias man būdas yra, aš pradedu nuo stuburo, viršutinės dalies, palei kaulą iki apačios. Tada imam šitą pusę. Vėlgi palei kaulą, užkišamas peilis, filetukas nuimtas. Šitos pusės kol kas nepaleidžiu iki galo, dėl vienos priežasties, nes jeigu mes paleidžiam iki galo, tada mums tas kaulas būna labai nestabilus ir mums tada jį sunku vėl pagauti va šitą. Tai kol jinai dar pilnai iki galo nepaleista, mes vėl lygiai taip pat kartuojam tą patį veiksmą. Einam palei kaulą. Gaunasi filetukai, peilis, gulšės ir bandom tada pagauti tos paskutinės tos sunkuliukus, kad juos nufiletuot. Kam reikalingas įpjovimas, tai yra ir temperatūros, geresnis pralaidumas. Ir kitas dalykas, įpjovimas neleidžia žuviai riestis. Įpjovas nereikalingos gilios, reikia tik paprasčiausiai, kad duotų odai elastingumą. Aukšto lygio virtuvėje kaulas yra nepriimtinas dalykas žuvį. Geriausiai pradėti nuo galo. Ir mes ant to popieriuko paprasčiausiai sodinam. Tenykščiu perbraukiu, tuo pačiu aš sukeliu tą kaulą, man lengviau jį pagauti. Ir su pirštu gali nematyti akim, bet vis dėlto, kad ir truputį bus po mėsytė, sakykime, ta šakėlė, tu vis tiek ją iš karto pajausi.